Žiūrėkit, aš jums pasakysiu. Andrius Kubilis gyvena sodo bendryjoje, taip, sodo namūkėje. Nu, kaip ir jūs visi, žiūrovai. Aš ne, nu, žiūrovai. Aš ne. Tai va, ne tu. Tai aš galvoju, aš turėčiau kelis arus toj sodo bendryjoje, išrinkčiau jį sodo pirmininku ir tada būtų pasaka. Nu, nu, ne pasaka, čia būtų baisekas, man atrodo, baisekas prie baisekas. Tas Kubiliusgi tokią naktinę reformą padarytų, kad visos braškės su vaivorykštiniais agrastais dinktų. Fuk, prisišnekėjai, nuležuvį įsiplaut, prisišnekėsiu aš čia dar.